Šį sekmadienį girdime žodžius. Jis nuėjo, nusiplovė ir sugrįžo regintis. Tas, kuris vykdo Dievo įsakymus, bus išgelbėtas. Šiandien Evangelijoje žmogus, kuris klausėsi Jėzaus nurodymo, jis nuėjo, nusiplovė akis Siloano tvenkinyje ir praregėjo. Daugelis negalėjo patikėti, kad aklas žmogus praregėjo, bet Dievui nėra neįmanomų dalykų. Paprastam pasauliečiui atrodytų neįprasta, jei nepažįstamas žmogus purvo ir seilėmis pateptų akis. Tačiau būtent paprastume veikia Dievo gale, kas jo klausosi bus išgelbėti. Jėzus norėjo, kad žmogus praregėtų ir matytų šviesą. Kai esi sveikas, tave aplanko vidinė ramybė. Sveikame kūne tampa sveika siela. Sergančiam ir silpnam žmogui būna sunku, todėl žodžiai, palaikymas ir rūpestis gydo ir stiprina kūną ir atneša vidinę ramybę. Nusiplovimas purvo ir seilių primena krikšto sakramentą, per kurį nuplaunamos nuodėmės. Nuplovimas purvo padaro žmogų švariu ir atneša šviesą į jo gyvenimą. Dievas nori, kad žmonės išeitų iš tamsos ir gyventų šviesoje. Todėl žmogaus praregėjimas tampa stebuklu ir gera naujiena kitiems, kurie klausysis jo ir vykdys jo įsakymus, bus išgelbėti. Žmonės, nematant į šviesos, negali matyti visų stebuklų. Bet Dievas nori, kad ir nematantys matytų, patirtų stebuklus ir patikėtų Dievo egzistavimu. Todėl praregėjimas tampa stebuklu neregiui, jo šeimai ir kitiems aplinkiniams, kuriems sunku patikėti, kas įvyko. Tačiau būtent tokie stebuklai skatina žmonių smalsumą, domėtis, kas įvyko ir ieškoti tiesos. Gyvenant į šviesoje, žmonės gali matyti kitaip pasaulio spalvas, kurios suteikia dar daugiau šviesos kiekviename žmogaus žingsnyje. Tad pasitikėkite Dievu ir klausykite, ką Jis sako, nes tik taip patirsite daug stebuklų jūsų gyvenime.